Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Ačiū, kad atėjote. Šiandien viena tema su daugybe potemių. Jo, čia apie tai, kaip valdžios reaguoja, arba tiksliau nereaguoja į, kaip čia pasakyti, gaivališkus, nevadovaujamus, savaime kilusios amerikiečiai, turit gerą terminą, grassroots. Grassroots? Jo, tai yra, nu, kaip savaime išsivystantis piliečių judėjimai, protestų judėjimai, tai turime galvoje tiek pas mus, tiek kitose Europos valstybėse. Nes tiesiog, iš tikrųjų, stebinantis dalykas, kaip viskas visur yra panašu dabar. Mhm. Iš tikrųjų, globalizmas pasireiškia. Na, aišku, čia kartu reikia atsiprašyti, kad nukėlėm vieną dieną laidą. Ja. Nes aš buvau sučipuotas. Ir man tai, aš nežinau, ar tai nuo čipsų, ar tai nuo to, kad man ten gerai praputė sugedus visom tom valdiškom sistemom. Užtaikiant sugedimo sistemas, aš jau laukiau 1.5 valandos. Jo, ne, tai daugiau net. Daugiau net. Nes mes atvažiavom, jis arausia dar... aš jį vežioju, kaip mama. Nu, aukselį tu mano mygdavas. Ne, bet realiai tai viskas mes planavom, kad bus 20 minučių maksimum pusvalandį, o išėjo ten dar 2 valandų kažkur. Tai. Jo. Nu, gerai. Gerai. Nu, važiuojame iš šoną, tačiau... Turėjom atidėti visas kariškas ir geopolitinės temas, kadangi vis tiek Lietuva verda dviem klausimais, teisingiau. Pirmiausia, tai šeimų maršas didysis, kuris yra užplanuotas čia kažkur po 2, ne. Gegužės 15. Jo, tai net mažiau, kai 2 savaitės netgi likė. Ir, aišku, prezidento Nausėdos padarytos apklausos. Padarytos jau? Ne, nu kaip. Kai skatina daryti? Ne, tai algi, nu, čia jas taip padina Nausėdos apklausos. Mhm. Tai prezidentūros susakymų padarytos apklausos, kaip žmonės žiūri tam tikras visuomenė, Seimo dėka visuomenė audrinančias problemas ir Nausėda gavo, aišku, tokį atsakymą, kuris labai nepatiko Seimo daugumai. Čia antra, ir šiaip jau tiesiog susiję dalykai. Aš net nežinau, kaip jos įmanomas skirti atskiras temas, nes jis šeimų maršas, jisai išsivystė iš to, iš tų 3,5 tūkstančių parašų, kurie buvo surinkti už tai, kad Raskevičius būtų atstatydintas iš Seimo žmogaus teisų komiteto pirmininko postų. Mhm. Kadangi Seimas labai arogantiškai sureagavo į tą visą kampaniją, plus tokie provyriausybiniai aktyvistai, kaip Andrius Tapinas, prasuko savo chaltūrą, nu, pseudo parašų rinkimų, parodyti, kad čia atseit maždaug nieka yra. Nors to pat metu Šimašiaus atstovas spaudai toksai, o Jezau, Žukauskas baros pavardė, dar galiu klysti. Mhm. Nu, jisai surašė didžiausią paklodę Facebook'e, kad tai žinoma, ten tie, kur už Raskevičiaus atstatydama parašus rinko, jie nieko nesurinko, čia viskas yra fikcija, bet jokiais būdais negalima jų tikrinti. Maždaug mes žinom, kad čia fikcija, bet patikrinti, ar čia fikcija negalima. Nes nu, jie puikiai žino, kad jie buvo surinkti buvo tie parašai. Gal ne 365 tūkstančiai, gal 300 tūkstančių, bet vis tiek tai buvo didžiulis kiekis. Valdžia praignoravo totaliai. Nu ir aišku, tie, kurie organizavo tą rinkimą, na, jie tai žino, kad ten nebuvo fikcija. Nu, ir jie, aišku, tą dalyką toliau plėsto, plėtoja. Ir o dabar darys tą didįjį šeimų maršą, gavo leidimą šitam Vingio parke. Vingio parke. Jo, Vingio parke, teisingai. Dar padarys prie automobilių žygį per Lietuvą, kadangi šiaip nebus galima, bet su džipais, motociklais ar kažkuo. Tai yra, iš tikrųjų bus, nu, bent jau pažadėta, kad bus masinė akcija. Tapinas paskaičiavo, žiūrėjau jo epizodą čia paskutinį, kad jeigu ten viskas kaip planuojama, kalbant apie logistiką, apie pačią koloną, ir jeigu ten dvi šeimos vienoj mašinoje, ar ten viena šeima vienoj mašinoje, tai turėtų gautis eilė apie 100 km vien mašino. Tai, o žinok, žinai, aš nenustepčiau, kad tai būtų, aš esu matęs tokias kolonas. Kur tu matęs tokias kolonas? Na, pirmiausia, aš esu matęs kelyje. Ir Baltijos kelyje aš esu matęs, ir tiesą sakant, aš esu matęs paprasčiausiai, kai savaitgalį žmonės važiuoja į Palangą ir iš Palangos. Mhm. Taip kad čia, tuo labiau, kad jeigu aš teisingai supratau, naršydamas internete, kad jie ten turi pasiplanavę, kada kokios kolonos pajudė ir jungiasi, tai aš nenustepčiau, kad jie kuo puikiausiai suvažiuotų tom kolonom.
Nes nugaliausiai, na, prisiminkim, kaip Amerikoje ir Trumpo maršai važinėjo, iš tikrųjų šimtakilometriniam kolonom, tai ypatingai Arizonoje, ir nieko normaliai susorganizavo. Tai, čia, tai nėra, kai sakoma, raketų mokslas šiais laikais, kai visi turi mobilius telefonus. Na jo, kai sakoma. Va. Bet šiaip apie ką kalba yra, kad šiaip jau žmonės pirmiausia išreiškė savo poziciją, na, iš tikrųjų daugeliai ne vien Lietuvoje žmonių aktualių klausimų, tai yra požiūris į vienarytę santukas pirmiausia. Ir netiesiogiai to paties Raskevičiaus veiklą, kuris, na, jis atvirai provokuoja konfliktą visuomenėje. Visų savo, nu, tiesą sakant, čia nieko keisto, kad visos šitos leftistinės partijos, tiek jungtinėse valstybėse, kur mes tą ryškiausiai matom, tiek kitur jų tikslas yra tas vadinimėjai kultūriniai karai,